Palaukiu, nieks neprisipažįsta. Papartynas. Tik vėjas įpučia žaryje boružės, narve ugnies, kurie apgraužia lietus. Tavam sode tik papartynai, jame augina mirusiems sparnus, lakštingalas veidai fazanų ir visos paukščių karuselės jetus. Staiga šis sodas oro valtim nuplaukia pasidaręs per brangus. Nelieka nieko, net seną laikrodį, nuryja baltos lapių pūgos. Girdžiu, kaip užrėmė erdvės duris, vežimėliu to dievo invalido. Ir šitaip tuščia, tik snaigių veidrodžiai, planetų liūdėsio pabūgę, ant veido upės tūpdami, į melsvą gulbių lietų išsilydo. O kas po to, kiek pamenu, savęs skutenimą suplunksna spirito, menulio kojų lūžiai ir paukščių kraujas, tavęs šiek tiek ramios, dar prasiskėlęs kaktą tas, kuris nuo kryžiaus aiten Kristus krito, todėl dabar jo kambariu sviruojančias erdves naktim remiuos, bet kas iš to, kažkas aplink, anglim nubraižo degančias žvaigždes, jos tarsi mirus upė, kurioje, kaip dievo žiurkiai, ant menulio kilpos kartis, jaučiu rankutės mažos uždengia akis ir klausia tyliai spėki kas, nespėjus tarti sodas nutupia ir nugaroj prasikala papartis. Ačiū.